Tęsime laidą ir sveikinuosi su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Sveiki. Sveiki. Pone Kojala, viena svarbiausių šios savaitės temų dar tik atkeliaujančių, tai yra Rusijos parlamento rinkimai. Ir jūs, berods, na, turbūt rezultatai gana aiškus, didelių staigmenų nebus, bet šiokių tokių intrigų prognozuojate ir išvelgiate. Na, jeigu pasižiūrėtume į nuomonių apklausas, matytume, kad tarsi intriga yra didelė. Visai nemaža, iš tikrųjų taip. Vieningoji Rusija, Putino partija yra nebe tose pozicijose, kuriuose buvo dar prieš keletą metų, jos populiarumas smuko nuo 55 maždaug procentų iki maždaug 28-30, tai tikrai yra labai ženklų skaičiai, bet tuo pačiu turbūt visi supranta, kad jų, ko gero, galutiniuose rezultatuose nematysime, vieningoji Rusija laimės rinkimus, laimės įtikinamą persvarą ir ko gero išsaugos tą dabar turimą konstitucinę daugumą, nes ta sociologija nesutampa su rinkimų eiga, kuri nežada jokios intrigos. Kokios priežastys lėmė, kad taip nukrito vieningosios Rusijos reitingas? Na, ko gero, jų yra kelios. Visų pirma, iš tikrųjų, šalyje ekonominė situacija nėra lengva. Net jeigu pažvelgtume į tokį labai aiškiai suprantamą kriterijų, kaip realiosios gyventojų pajamos, tai yra, ką žmonės gali įsigyti už savo uždirbamus pinigus, tai matytume, kad jos 2013-2020 metais sumažėjo maždaug 11 procentų. Kitaip tariant, Rusijos gyventojai gali įsigyti mažiau, negu dar visai neseniai galėjo padaryti, todėl kad šalyje yra pakankamai nemaža infliacija, kad kurį laiką buvo kritusios ir naftos kainos ir panašiai. Be abejo, pandemija yra kitas veiksnys. Akivaizdu, kad Rusija jos suvaldyti taip pat kaip ir kai kurioms kitoms pasaulio valstybėms nepavyksta ir tai Rusijos gyventojams nepatinka. Bet tuo pačiu, na, matyti tam tikrą apatiją. Galbūt nuovargis vieningosios Rusijos atžvilgių yra didelis, galbūt nusivylimo yra nemažai, bet tai ko gero nerodo, kad būtų polinkis kažką keisti arba kad būtų realių alternatyvų, nes varžosi su vieningąja Rusija tik vadinamoji sisteminė opozicija. O nesisteminė opozicija, kokios jos galios ir galimybės bent jau bandyti kenkti ir tą rezultatą mažinti? Na, jos iš esmės turbūt šiandien turime pripažinti beveik ir nėra. Ir pats faktas, kad rinkimai vyks net 3 dienas, ko gero sudaro labai plačią terpę žaisti, kabutėse, su rezultatais ir padaryti jos tokius, kokie yra reikalingi. Todėl, kad vėlgi, tos opozicijos, kuri būtų reali, nėra. Mes žinome, kad Aleksejus Navalnas yra kalėjime, jo organizacija, kuri galėtų galbūt pretenduoti į opozicinės vaidmenį, yra paskelbta ekstremistinė. Tiems žmonėms, kurie yra siejami su šia organizacija, apie dalyvavimą rinkimuose nėra nieko ir galvoti. Tad iš esmės vienintelis kelias, kurį ir toliau siūlo Navalno organizacija, yra vadinamasis išmanusis balsavimas. Tai yra balsavimas už bet ką kitą, tik ne vieningosios Rusijos kandidatą, ypatingai vienmandatėse apygardose, sakant, kad tokiu būdu, net jeigu tas balsas bus už komunistus, kurie yra sisteminė opozicija, ar liberaldemokratus, kurie taip pat yra sisteminė opozicija, yra šiek tiek geriau negu vėlgi lūkestis, kad vieningoji Rusija turės dar daugiau balsų. Nėra, na, ne tai, kad nėra aišku, ko imsis, kad tie rezultatai būtų vienokie ar kitokie, bet ko oficialioji Rusijos valdžia dabar imasi, kad tik tai tos vieningosios Rusijos rezultatas kiek įmanoma būtų geresnis, na, oficialiai, tarkim. Na, matome tos standartinius veiksmus, kurie, tiesą sakant, kartojasi ne tik prieš rinkimus, matėme ir anksčiau panašių pavyzdžių, kaip kad išmokos, vienkartinės išmokos, pavyzdžiui, Rusijos senjorams, kurios visai neseniai buvo paskirtos ir siekia šiek tiek daugiau negu 110 eurų. Tai vėlgi akivaizdi paskata vienai rinkėjų kategorijai. Automobilių techninė apžiūra, kuri nebėra privaloma, vėlgi tam tikra paskata rodanti, kad valdžia tarsi atsižvelgia į visuomenės lūkestį mažinti tam tikrų veiksmų reikalingumą. Na ir panašus sprendimai, bet vėlgi tai turbūt yra labiau simbolizmas arba detalės, kurios nekeičia bendro paveikslo. Kad Rusijoje... patys rinkimai Rusijoje. Iš ties, kai kas netgi sakytų, kad tai yra rinkimai, bet tik kabutėse, nes realiai ten didelio pasirinkimo gyventojai tarsi ir neturi. Taigi, apie tos simbolinius rinkimus kalbėjomės dabar, jie vyks penktadienį, sekmadienį Rusijoje, rinks parlamentą, nepaisant to rezultatai maždaug jau yra gana aiškus ir prognozuojami. Pakalbėkime apie kitą įvykį susijusį su Vladimiru Putinu, tai yra jo ir Aleksandro Lukašenko susitikimas vykęs praėjusią savaitę. Kalbėjomės apie tai jau ir praėjusį pirmadienį. Kiek svarbus tas susitikimas, kiek svarbu tie keičiami planai, ką pasirašys, ar pasirašys ir taip toliau, kokie rezultatai vis dėlto išsigrynino? Na, išsigrynino tai, ką turbūt mes ir esame aptarę, kad kažkokio istorinio žingsnio turbūt šiame susitikime mes nepamatėme, jis nebuvo žengtas. Nors taip, akivaizdu, kad yra pabaigtos derybos dėl 28 skirtingų temų, kurios turi padėti, kiek įmanoma, glaudžiau integruoti
integruoti Baltarusiją ir Rusiją, bet tuo pačiu ta integracija nėra tam tikra prasme politinė. Tai yra nesukuriama, pavyzdžiui, bendra valiuta, dėl to nepasiektas susitarimas. Nesukuriamas bendras parlamentas, dėl to irgi nėra sutarimo. Tad tarsi šalis yra atskiros, bet kartu jų integracija žingsnis po žingsnio gilėja. Ir iš esmės Lukašenka tęsia tai, ką įgyvendino per savo kelis dešimtmečius valdžioje. Tai yra labai aiškiai atsiriboja nuo vakarų ir siejasi iš esmės su vienintelė partnerė Rusija. Nepaisant to, negalima teikti, kad per visą tą savo valdymo laikotarpį Aleksandras Lukašenka labai bandė sieti su Maskva. Politologai sako, jis žaidė dvigubus žaidimus. Ar galima sakyti, kad ir dabar juo žaidžia, ar vis dėlto tos tarptautinės situacijos jis yra užspaistas į kampą? Išties, prisiminkime, prieš keletą metų Lukašenka ir Putinas tose pačiose derybose dėl tų pačių dalykų atrodė dėl daug ko nesutarė, nes galbūt Lukašenka nenorėjo atiduoti visų svertų Rusijai, suprasdamas, kad tokiu atveju ir jo paties pozicijos silpnės. Dabar vis tik tai Lukašenkos manevro laisvė yra labai ribota, jis mažai turi ką prieš pastatyti Rusijai, kuri iš esmės yra vienintelė valstybė apskritai pripažįstanti Lukašenką kaip prezidentą. Vakarų pasaulyje jis nėra laikomas legitimiu Baltarusijos atstovu. Todėl jo galimybės kažką prieš pastatyti Putinui yra labai menkos. Ir mes tą matome, nes iš esmės Lukašenka ko siekia, tai yra užsitikrinti tolesnę, bent jau aiškiai apčiuopiamą ekonominę pagalbą. Ir tai pirmiausia atsispindi, pavyzdžiui, dujų kainoje. Jie sutarė, kad dujų kaina kitais metais Baltarusijai bus maždaug 5 kartus mažesnė negu likusiai Europai, o nuo 23 metų antros pusės yra tikimybė, kad apskritai Baltarusija ir Rusija sukurs bendrą dujų sistemą, kuri leistų dar maždaug 2 kartus kainą sumažinti. Bet mes puikiai suprantame ir tai, kad vėlgi tai reikš, kad Kremliaus įtaka ir svertai, tiesioginiai svertai Baltarusijai tik didės. Jūs užsiminėte, kad tai labiau kol kas ekonominė, ne politinė sąjunga, tie sprendimai politinėme lauke nėra padaryti, o kaip su karine sfera, ar nereikėtų kalbėti apie tai, kad Baltarusija vis labiau turbūt įsileidžia čia Rusijos padalinius ir tai kelia nemažą nerimą mums ir kitoms kaiminėms valstybėms. Išties labai jautri tema. Niekas Lietuvoje turbūt nenorėtų, kad Baltarusijoje būtų nuolatinės Rusijos karinės bazės. Greta tų komunikacijos centrų ir radarų centrų, kurie jau yra dabar ir greta to planuojamo treniruočių centro, bet akivaizdu, kad šioje srityje taip pat yra po truputėlį žengiami žingsniai pirmin ir susitarime tarp Lukašenkos ir Putino skambėjo bendros gynybinės erdvės tezė, kuri nėra iki galo aiškiai apibrėžta, kągi tai reiškia praktiškai, bet tas faktas, ką mes girdėjome ir per žinias, kad Lukašenko toliau įsigys labai stambę ginkluotę iš Baltarusijos, kad vyksta Zapad pratybos, kad yra kalbama apie vienokius ar kitokius strateginius objektus, garo neleidžia mums net suabejoti tuo, kad Baltarusijos ir Rusijos veiksmai karinėje plotmėje yra suderinti, integruoti ir ateityje tam potencialas bus tik tai didesnis, tikrai nemažesnis. Ir pone Kojala, dar viena tema, kurią galime trumpai aptarti, ar galime teikti, kad Vašingtonas praktiškai seka Vilniaus žingsniu. Ir Taipėjaus atstovybė, kuri iki šiol veikė, pagal Vilniaus pavyzdį nori pervadinti Taivano atstovybę. Mes žinome, jog užsienio reikalų ministras netgi sulaukė padrasnimo ir patvirtinimo iš Vašingtono prieš kurį laiką, kad tas žingsnis yra geras ir kad Pekino spaudimas yra neteisėtas, kurį Lietuva dabar patiria. Bet apskritai, ar galite šiek tiek nuo to konteksto, kodėl tas vien pavadinimo klausimas yra toks svarbus ir keliantis tokias politinės aistras? Išties, tai yra labai jautri tema Kinijai. Kinija laiko Taivaną savo teritorijos dalimi, neatsiejama Kinijos dalimi ir sako, kad bet koks tarptautinės bendruomenės, bet kurios valstybės veiksmas, kuris rodytų, kad Taivanas kaip atskiras veikėjas gali turėti diplomatinę atstovybę, net ir ekonominę atstovybę, yra sutinkamas labai priešiškai. Tai dabar Vašingtone yra labai rimtai svarstoma Taipėjaus atstovybė, kuri tarsi suponuotų, kad yra kalbama apie miestą, galbūt regioną, bet ne kažką atskiro politiškai nuo Kinijos, pervadinti Taivano atstovybę ir tai be abejo būtų labai didelis smūgis Pekinui ir tuo pačiu sulauktų didelės Pekino kritikos. Mes tą puikiai žinome, nes kaip tik šiuo metu tą patiriame ir akivaizdu, kad situacija artimiausiu metu mūsų santykyje nesikeis. Bet jeigu tą padarys Jungtinės valstijos, tai gali tapti paskata labai plačiam diplomatinių santykių su Taivanu persvarstymui, nes ko gero daug valstybių, matydami Jungtinių valstijų lyderystę, galėtų svarstyti daryti tą patį. Bet kai kas tą lyderystę kritikuoja, kad vien tik pavadinimo remiant Taivaną neužtenka? Išties, tai yra labiau simbolinis žingsnis. Jis be abejo svarbus politiškai, bet tuo pačiu jisai ko gero esmingai nekeis Jungtinių valstijų ir Kinijos santykių dinamikos, tik ją šiek tiek pablogins. Tai kritikai sako, galbūt mes nepervadinkime atstovybę, o pavyzdžiui, įsipareigokime papildomam ginklų eksportui
eksportui Taivanui, nes Taivanas tikrai jaučiasi jautriai dėl to, kad Kinija vis labiau rodo raumenis aplinkui Taivaną ir galbūt net netmeta scenarijaus, kad Taivaną galima būtų politiškai atsimti naudojant karinę jėgą. Tai turbūt tas balansas yra labai svarbus, bet Vašingtone yra labai aiški vienybė abiejų politinių partijų, kad Kiniją reikia kritikuoti ir nesibaiminti paremti Taivaną. Dėkuoju aš jums už pokalbį. Niekada dar turbūt apie Taivaną tiek daug mes Lietuvoje nekalbėjome ir iš tiesų praėjusios savaitės ta žinia apie tai, kad taivaniečiai be galo daug pradėjo pirkti iš Lietuvos elektroninių parduotuvių, uždavė rimtą užduotį Lietuvos analitikams, bankininkams, ekonomistams, nes jie dabar skaičiuoja, kągi pirko, kaip pirko, ar tikrai tie skaičiai atitinka tikrovę ir kiek žinau, rytoj tos išvados pirmosios turėtų būti paskelbtos, pabandysime ir jums jas pranešti, ir tikrai taivaniečiai išleido milijonus, jeigu ne daugiau Lietuvos elektroninėse parduotuvėse. Aš dėkoju pašnekovui Linui Kojalai už jo įžvalgas ir kviečiu